Laimonai, šiandien tragiškas pirmasis kelinys turbūt ir padavė toną visoms rungtynėms. Ar tai ilga pertrauka, sakykime, išmušė jūs iš vėžių? Nenorėtume naudoti to kaip kažkokio, sakykime, ekskiuso varžybom šitom. Na, tiesiog jie pradėjo geriau varžybas, mes pradėjom varžybas su 7 klaidom beros pirmom keliniai. Ir na, visada, kai pradedi varžybas taip lėtai, o treneris dar girdėsis fone, tai na, visada tai išmuša iš vėžių. 20 klaidų baudas metė šiek tiek daugiau nei 50% taiklumas, ar šiek tiek ir koncentracijos stygo, ar čia, sakot, vis tiek pirmo kelinį įtaką? Na, tai pirmas kelinys vis tiek duoda šiek tiek išmuša, sakykime, iš to balanso, ką mes ruošiamės daryti. Ir na, šiandien gal šiek tiek ir taktiškai pralaimėjom prieš Lietkabelį, žinodami, kaip jie žais, jie irgi žinojo, kaip mes žaisim, taip ta taktika aikštelį įvykdėm silpniau negu jie.